Butkevičiaus akiniais rasojasi jos trynė, bet ką padarysi? Išgyveno, išdirbo. Čia Nausėda pasakė lygus ir teisingas visiems, deja neišeina. Nu va, ačiū, gelių nereikia, saldainių nereikia, šnapšės nereikia, duokit papildomų kvotų. Jėzus Marija ir vėl Žemaitaitis, užkniso tie moralistai. Dieva ži užkniso. Už Vėgėlę mūrų stovė ir Norkienė, ir Tamašiūnienė. Visi įrodė, kad jame neteisėtai tvarka buvo tokia. Ir štai šitos moralinės vertybės, nuomonė, skaičiuoklė Žemaitaičio ir koalicijos sudarimas yra kur kas baisesnės negu atvira vagystė iš savivaldybės. Didysis krikdemas, nu krikdemas, tai turėtų būti šeima, bažnyčia, popiežius, vertybės, santuoka tarp vyro ir moters. Juozapaitis, maestro, nesitikėjau. Ant viryklės, ant džiovyklės, ant kondicionieriaus, kitiems kartams prisipirko armonautinių falų, silikoninių kaišio, kur nori. Tomas Vytautas Raskevičius, šekit jum priešai, jaurieji, granatą.